Labas rytas. Nu ką, iš mano veidelio turbūt panašu, kad laukia yra... Pala, kiek yra? Jo, 26 laipsniai ir 93% drėgmės. Turbūt panašu. Tokia ta Indonezija. Dabar priešais mane tenais tolumoj salos kelios. Bet už jų yra Krakatau ugnikalnis. Tai mes jį planuojam plaukti ir aplankyti, kai apsuksiu Sumatrą. Su Vytautu ir jo visa kita hebrytė važiuosim ir pabandysim užsisakyti turą ir apiplauksim Krakatau ugnikalnį. Tai vienas iš lankytinų taškų. Nu, jums noriu padėkoti. Beveik 85 tūkstančiai. Tai... Kaip ten sakoma, small steps, big goals. Tai dabar siekiam 85 tūkstančių. O šiaip turiu pagirti iš jau, kur buvo 30%, jau sumažėjo 27. Tai dabar tik tais 27% neprenumeruojantis. Tai labai ačiū, kurie paprenumeravo. Ir, nu ir bandom keltą 72-75%. Nu ir kitas žingsnis bus 90 tūkstančių prenumeratorių. Daug. Nu bet kaip. Po truputį, po truputį. Duomenė. Jo, juodasis perlas nuskendęs. O mes pabandysim paieškoti vaistų gal šiandien. Nes glemočkio rankos stipriai nudegė, ypatingai variešai iš tos vietos. Tai dabar vazelinu išsitepiau, gal kažkiek padės pamaitins tą odą. Bet reikėtų kažko nuo nudegimo. Šį man dažniausiai taip nebūna. Ir ypatingai nesitikėjau, kai čia ta saulė blanki. Nu bet... Yra kaip yra. Bet čia daug tokių kioskelių, kur visokiausių irgi būna vaistų. Kaip maisto yra kioskeliai, taip ir vaistų būna. Tai paklausiu per Google Translatorį, gal kažką nuo Sunburn turi. Va, ką vakar turėjau mintį. Va, vienas motoroleris aplinkė. Dabar dar vienas. Bet ne 1, 2, 3, 4, 5. Suprantat, visai kita populiacija. Labai smagu šiek tiek dėl to. Jums turbūt dar klausimas kyla, ar aš visas naktis praleisiu palapinėje, ne? Suktas klausimas. Aš labai norėjau tą daryti, bet kadangi jau teko karantinuoti 7 dienas, ir miegoti ten, plus dar pas Vytautą miegojau, tai jau kelionė bet kokiu atveju nebebus visos naktys palapinėje. Tas truputį liūdna. Bet manau, kad taip, aš stengsiuosi visas naktis miegoti palapinėje, bet bus tokių situacijų, kai man reikės dviratį... Dėl dviračių išsinomuot kambarį, ar tai kažką tokio, kad užrakinti jį. Tą dviratuką ir paskui galėčiau kažkur ten turistauti, ką aš nusimatęs. Tai ar aš tam kambarį paskui miegosiu ar palapinį, va čia va klausimas. Labai priklausys nuo lokacijos, tai nežinau. Bet kokiu atveju visos kelionės kokie 95% naktų bus palapinėje. Bet kad visa kelionė, nu,
jau šitas praėjo, nebeįmanoma. Karantinas buvo. Kad tokią kelionę padaryt, turėčiau keliauti turbūt iš namų ir kad jokiai valstybei nereikėtų karantinuotis. Jo, tada pavyktų visos naktis palapiniai. Lėkiu nuo kalno ant 47 ir tup, pradėjo ratas užti, lemačkį galvoju, kas čia. Supratau, kad per vasaros gatvės lemą galvoju, kad gal kažkaip pasislinko tas laikiklis metalinis ir pradėjo jau trintis. Nu, iš tiesų ir pradėjo trintis, bet ne dėl to, kad šiaip jisai natūraliai pasislinko, kad ant tiek tenais buvo purvo už per vasaros prilindę, tai va, buvo su replėm iškrapščiau tokius angliukus, dabar vėl. Viskas normaliai, laisvai rato supas. Puh! Nu, šiandien biškį geriau sekasi minti. Tram 7 kilai per 2 valandas 10. Karštis nesikeičia. Tai kaip ir okei. Galėtų būt koksai 24, drėgmės koksai 40 pm. Būtų idealios sąlygos keliavimo. A, negaidy. Visos jos labai kūdos virštos visur. Tai čia dar toksai stambus gaidys kitos, tai ten iš jūsų. Good, keliavom toliau. Važiuoju. O, žiūriu. Vieta, kur man reikia užsukti. Nes jau 12 tram 1. Pietų metas. Užsisakiau vištienos su makaronais. Ir jau nebeatsimenu net ko. Ir čia atnešė ledų kaip deserto. Kas yra labai reta. Tai labai nustebintas. Maloniai nustebintas. O, ir du gėrimai mano atkeliauja. Jep. Ok. Thank you so much. Thanks. Thank you. Neblogai laikausi. Smiolka vidurkis. 5-6 kilai sąskaitoj. Ir dar tik pusė pirmos. Tai kaip ir viskas ok. Ai, beje, vakar atsimenat, kai valgiau tą vištieną. Su dviem gėrimais, tai už visą tą porciją sumokėjau 18 tūkstančių, kas yra grubė apie euras 10, gal euras 20 maksimum. Žiau. Ta prasme, už tiek gali gauti du buteliukus vandens. Butelius gal. Ar čia pavalgai. Jo, tai manau iš toj kelionė kaip ir aiškus grafikas, kad į prekybcentrius eisiu tik tais gėrimų iš tiesų. Jo, nes gėrimai tai labai lenda. Gerai, bičiuliai, už jūs ir kad pas jūs greičiau pavasaris ateitų. Turim vištieną, kompiuteris irgi kraunasi.
kaip ir viskas good. Nemažas miestas šitas Bandar Lampung, bet aš to jį pravažiuosiu ir trauksim toliau link pakrantės. Šiandien turbūt nepasieksiu aš dar jos. Bet va, atrodo panašus patiekalas kaip ir vakar buvo, bet kaina 137 tūkstančiai, nebe 18. Tai kas čia gaunasi apie kokie 8 eurai dabar sumokėjau. Vakar sumokėjau 10 €, priemaškai ir sunku, va, nuspręs kur kas kaip. Netrodo, kad ten čia restoranas būtų. Skirtumai dideli. Nu, bet nieko, pavalgiau, pasistiprinau, atsigėriau. Kol kas priešiškų žodžių apie mane nemačiau, negirdėjau. Juktų pypsinimų irgi nebuvo. Čia visi draugiškai pypsina. Visiems aš įdomus, baltasis. Manau dar ypatingai dėl to, kad COVID-as ir neturistinis metas. Lietingasis sezonas. O čia tas šiuvas su muzika. Jau, jau, jau! Lemba tokie tai praskaidrina dieną. Gražiai atrodau. Šiandien nežinau kiek laipsnių, koks 32 ant pavėsio. Tai prieš kokią 10 km ant tiek jau buvo karšta. Dar plius į kalniuką myniau, taip non-stop, minu. Ir žinau, tas jausmas būna, kai jau negali, reikia į tualetą bėgti ir pavyzdžiui grįžti iš kažkur ir tik namo grįžti iš karto tūlika bėgi. Tai aš tai pamačiau parduotuvę, čia dvi pagrindinės yra, Indomarket, ar kaip ten vadinasi. Tik sustojau, pasistačiau dviratį prie pat stiklo, kad matyčiau, ir iššokau į parduotuvę. O, dar taip susvirduliavau, eina savo. Ta prasme, labai tas pats pavyzdys kaip į tualetą, visiškai toks pat jausmas. Iššokau, dar daug biškį apsvaigęs pavaikščiojau. Ten šalta, gera, tai nusipirkau atsigerti ir kremo. Tai jau rankas išsitepiau. Jo, su rankom tai nepiragai. Bet išsitepiau, dabar patepsiu, porą dienų turėtų praeiti. Tai galvau ir dabar šokti į vėl parduotuvę ir atsigaivinti. Bet čia pamačiau tokio užeiginę ir ten kokteilį nupiešti, taip labai skaniai atrodantys, ai galvoju, kokteilį pasimsiu. Tai apelsinų vieną ir kitą dragon fruito. Pažiūrėsim, kaip atrodys. Labai skirtumas yra, ar tu važiuoji va mieste, ar tarp miestelio, ar jau biškį labiau gamtą pasiduodi, tada iš karto gamtoje vėsiau yra. Nes, nu, nėra betonkės, kuri iššyla, o čianais asfaltas niekad neatvėsta per naktį. Nes naktį nukrenta grubiai iki 25-24, o tada galiu normaliai užmigti. Jei būna 2-7-8, blemba, niekaip nesimiega. Ir pavyzdžiui, va vakar jau buvau stovyklavę tai prieš 6, nu ten gerai viską apsitvarkai ir jau kaip ir galėtum kokią 7-8 eit miegoti ir negali, prakaitą šliaugi. Ta prasme, tu sėdi palapiniai ir nuo tavęs va tai va prakaitą šliaugi. Ta
Ta prasme, o dar nusimaudęs buvau ir užteko palapinė pabūti ir taip pat bėga. Tai apie ką eina kalba? Turi ramiai gulėti kokią porą valandų, kada temperatūra biškiai atvėsta, dar gerai, jeigu koks vėjukas yra. Ir tada gali bandyti kokią 12 eiti miegoti. Tai va, ta aukšta temperatūra trukdo anksti gulti ir anksti keltis. Nes jeigu pradėčiau minimą 6 ryto, kur kas geriau būtų. Tai noriu jums, Patreonai ir ne tik, ir tie, kurie per YouTube'ą prisideda, ir per Svetbanką, ir PayPal'ą, ir Revolut'ą prisideda, tikrai ačiū labai jums. Jūsų pinigėliai veltui nenueina, o nueina į... Yeah. visų šitų maitinimo įstaigų sąskaitą, kurie sugeba mane truputį atšaldyti. Tai labai labai didelis ačiū jums, kad prisidedat. Štai, Dragon Fruit. Šaltas gėrimukas. Nusiprausiu veidą, tai jau šis tas geriau. Tai gerai. Ja, okei. O tai va vyksta. Daily. Jau šiandien antrą ar trečią kartą fotografuojasi. Jo, trečią kartą. Ja, one more. Gal aš čia turėčiau prašyti nuolaidų, o ne jie čia bandyti nuo manęs nugręžti pinigų. Turint omeny, kiek jie prašo nusifotografuotis. Gerai, nereiks snausti 4 valandas ir dar reik paminti. Kokia pusantros valandas. Ir dabar reikės kažkur kitur jau ieškoti stovyklavietės. Prie vandens nelabai pavyks. Kažkur. Kas gerai, kad visose šitose maitinimo įstaigos iš tiesų yra kriauklė su čiaupu, tai gali nusiplauti veidą rankas, nes čia musulmonai pagrindė. O jie valgo rankomis, ne įrankiais, tai jie visą laiką prieš maistą nusiplauna ir tada valgo rankomis. Bet ne visi nusiplauna. Nu, mano atveju tai gerai šiaip nusiplaut prakaitą. Nesidėjau striukės. Ai, galvoju, biški lietučio. Jeigu nuplauna mane. Jeigu nuplauna. Atsigausiu. Aišku, kiek truks. Gali biški trukti. Susiradau nakvynės vietą už 3-4 km. Gal kažkas bus ten. Pasižiūrėsim.
Nu va, baigia nulyt. Neblogai čia, liuktelėjo. Pasislėpiau po stogeliu, čia kaip ir visi tą daro. Kur tik gali, ten prisiglaudžia. Ir laukia. Bet jau. O aš negalėjau važiuoti dėl to, kad per Google Maps'us nusistačiau lokaciją. Bet jeigu laikau čia telefoną, labai stipriai lyja ir išjungia mane. Nes šiltas lietus, jisai reaguoja realiai kaip į pirštą. Tai įmečiau telefoną, pabažiavau dar kelis kilometrus. Dabar 103 jau, kažkur turi būti nusukimas į kairę. Tai tuo ir varau, nes už pusvalandžio pradės temti. O, bet dušelis žiauriai geras. Ir šilta esmė. Tai visas keuras, bet fainai. Gerai, visi judam, aš jų judu. Antras užėjimas. Spėjau palysti po stogeliu ir spėjau atvažiuoti. Pagal Google Maps'ą čia yra campground ir čia galima tipo stovyklauti. Bet čia nais yra futbolo aikštelė. Ir jinai pakankamai šlapoka. Nežinau, dar gal aplinkui apsidairysiu, apsivažiuosiu, gal rasiu kokį vieną kitą pleistą namuką. Čia tokių pasitaiko, kur nėra gyventojų, gal ten kažkur prisiglausčiau. Nes nu, čia okei, kažkur gal ir surašiau, nelabai šlapia vieta. Ir blemba aplinkui, visi čia mane mato. Jo. Dar tas lietutis čia neaišku kiek duos. Būtų gerai per tarpą įsikurti. Ir viso tada. Nu žodžiu, laukiu to lietaus pabaigos ir nėra to lietaus pabaigos. Tai vėl protarpis tai duoda, tai vėl ramiau tai vėl duoda. Nuvažiau tą aikštelę čia apsirengę savo striukę neperšlampiančią. Lemba atskirta visa aikštelė futbolo patvinus ir nu, nėra vietos, o kažkur ir buvo tokios. Vietelės, kur galėčiau pasistatyti, bet panašu, kad čia visą naktį gali lytai. Buvo baisu truputį statyti, jeigu ten paskui mane užplautų naktį. Nu ką, toliau važiuoju. Jau tokios degančios akės, kur galiu pastatyti palapinę visur, kaimeliai, nameliai. Ir paskui taip važiuoju pagrindinę gatvę. Žiūriu spiną uždėtą ant šito namo. Okei. Okay. Nu, prie gatvės nemiegosiu, nes čia jau labai ir daug triukšmo ir įtartinai atrodysiu. Čia įvažiavau į tokį per visą balą, prūdą. Ir bum! Liuks! Tai ką žinau, čia biškiai apsivaliau, prasistūmiau tų šiukšlių. Čia kažkoks duris užrakinta. Stiklų nėra, švirkštų nėra, tai gan tvarkinga vieta. Čia kažkokia pusiaulo užravietė, tai matoma irgi bomželių. Bet ką žinau, okei, okay, turiu stogą virš galvos. Ir sausas išbūsiu visą šią naktį. Nėra karšta, tai gal normaliai išsimiegosiu. Į kausų kamštukų susidėsiu. Dviratį čia nais už sienos padėsiu ir viskas. Tai va toksai labai eksprontu. Nu tas lietus pristabdė, nes teko slėptis, laiko susigaišo. Ir tas kempingas pasirodo futbolo aikštelė. Jo, todėl sakau, negalima užleisti to laiko vakare, ir nes niekad nežinai, kokios bus oro sąlygos. O čia lietus viską patvindo, viską. Ta prasme va, eilinis takas. Ir čia jau iki susmiktum gerai. Ir taip viską užlieta. Tuo prasme, labai rizikinga kažkur statytis palapinę, kol nepradėjo lyti. Nes nežinai, kur duos tas lietus, banga. Tai va, o aš čia nais. Manau, geras option. Gal neišvarys. Nes ten mačiau, kažkas vaikšto. Bet ten kiti jau žmonės. Tai va, gerai, eina statytis. Ai. Ir šiandien 105 km, 805 metrai sukilimo. Išsaugojam.
6 buteliai. Nu, kažkas panašau šiandien buvo tikrai. Jo, rankelė tai ne per geriausiai atrodo. Koja irgi. Bet ranka tai čia iš viso žiauru. Nieko, patepsiu prieš miegą. Turėtų per naktį biškį pagerėti, manau. Nu jo, ta pradžia būna tokia skausminga. Jis, pavyzdžiui, vakar tai čia skaudėjo. Dilbi. Bet dabar tai tik tais riešo plaštaka. Žiauriu, dar taip nėra man buvę. Šalia. Margakava miestelis. Jo, tai va čia aš prie pagrindinio kelio. Bet jau žiūrint į žemėlapio, jau tas 100 km. Šitas atstumas kur kas gražesnis nei šitas. Nori toks planas pasiekti pakrantę. Būtų labai super, jeigu čia pavyktų atsibelsti kažkur į Koto dievą. Tai būtų fun. Paskui jau čia biški bus lygesnis kelias šitas pakrantės. Turėtų būti biški lengviau. Ir gal šiandien išsimiegosiu normaliai. Nes kur kas vėsiau, 25, dar nukris iki 24 mačiau ar 3. Ir tik tada kils temperatūra. Bet ir to gali nemažai lyti. Nu bet jeigu lyja, dzin, turi striukį. Jo, tai va, po biškį su matrai įsibėgėjom. Nežinau, čia nes be bairių praslysiu, nes jau prieš tai praėjo. Girdėjau grupelę vietinių ir ten kažką žvengdami išneikėjo apie mano palapinę. Bet čia iš viso jie žvengia, tas biški mane nervina. Bet gal nelys, pamatė, kad kažkas gyvena šią naktį. Eisim dabar mano vlogelį sumontuot ir įkelt. Dabar čia geras ryšys. Susitiksime rytoj dar vieną karštą dieną. Iki.